Tai yra grotos. O tai yra balsas, kuris ves kiaurai jas. Kai turi labai daug veiklos, lakstai visur. Bet atsigulusi lova, tu supranti, kad esi čia. Su 13 žmonių patalpo ir... kad čia nelaisvė. Be ginklų, be nieko į priešų teritoriją, nes visuomenės požiūris į tave yra kaip į priešą. Aš tikiuosi, kažkur viduje aš išlikau tokia, kokia buvau, bet prisirinkom čia ir tokių neigiamų gal. Labai sunku išbūti čia tokį, kokie tu atvažiuoji, nes tu vis tiek pereini per visus. Podcastas Kiaurai grotas. Sveiki visi, kurie leidžia laiką kartu su podcastu Kiaurai grotas. Su jumis sveikinuosi aš, Tomas Lukaševičius. Tai jau prieš paskutinis epizodas šių podcastų eilėje. Tikiu, kad visus juos jau spėjote perklausyti. Jeigu to padaryti dar nespėjote, užsukite į ActiveView svetainę arba susiraskit podcastą Kiaurai grotas Spotify platformoje arba Mixcloud platformoje. Žodžiu, ten, kur jums patogu, tikrai atrasite daug įdomių temų, kurios kviečia žengti Kiaurai grotas ir pažinti, kas dedasi už jų. Pirmoje dalyje viso to, kas dėjosi čia, pažinome didžiąją dalį temų per nuteistųjų prizmę. Kiek vėliau pradėjome žiūrėti į vairiausius sociologus ir psichologus bei savo sričių profesionalus, su kuriais kalbėjomės apie dalykus, kurie vyksta už grotų. Šiandien kalbamės apie vyriškumą kalėjime ir iš esmės paliesime šiek tiek plačiau temų, todėl kad pasikalbėsim kartu ir apie lytiškumą, pasikalbėsim apie saviidentifikaciją ir keletą kitų gretuminių elementų. Todėl sveikinuosi su žmogumi, kuris padės nagrinėti šią temą čia, ir tai yra nekas kitas kaip daktarė Rūta Vaičiūnienė. Tai yra žmogus iš kriminologinių tyrimų skyriaus Lietuvos teisės instituto. Pirmiausia, aš visada labai noriu pradėti žvelgiant iš asmeninės prizmės, kodėl jums pačiai buvo aktualu pradėti nagrinėti šią temą ir žvalgytis į iš esmės šitus dalykus. Tai, iš tikrųjų, aš negaliu taip vienareikšmiškai atsakyti tą klausimą, kas mane taip paskatino, bet gal aš taip vat įtariu, kad aš užaugau tokiam rajone, sakykim, Vilniaus, kuris turi tokią ne visai labai gerą, vadinkim, reputaciją, tai Naujininkuose ir vat galbūt tas toksai matymas iš arti visą laiką to tokio gyvenimo, sakykim, ant ribos tarp nusikalstamo ir nenusikalstamo elgesio, tai vat gal mane gal tai paskatino, nežinau. Bet iš tikrųjų mano tokia interesų sritis yra gal ir šiek tiek platesnė, ne tik, sakykim, kalėjimai ar ten vien nusikalstamas elgesys, bet daugiau tokios visos grupės, kurios atsiduria tokioj, sakykim, galbūt šiek tiek subordinuotoj pozicijoj, neprivilegijuotoj pozicijoj ir vat visos tos tokios socialinės problemos. Tai vat tas galbūt daugiau mane domina. Kaip jums atrodo, ar tai, ką jūs paminit, visą tą subordinaciją ir panašiai, tai yra iš tikrųjų veikiantis elementai ir tai yra iš esmės stereotipai, kurie daro įtaką tam, kad atsiranda tas toksai nemenkas skirstimas ir išskirimas tam tikrų grupių ir žmonių? Ne, tai vis tiek yra ta, sakykim, subordinacija kažkokia, tais ir tam tikri gyvenimo momentai. Ir pavyzdžiui, jeigu vat, iš tų, sakykim, visų pokalbių, visų interviu, kuriuos aš esu atlikusi įkalinimo įstaigose su nuteistaisiais, kalinčiais, tai vat, jų gyvenimo istorijos taip ganėtinai aiškiai byloja apie vat, jų tą tokią sudėtingą, vadinkim, vaikystę ir tokios, tos skaudžios patirtis leidžia suvokti, kad, tie žmonės, jie tiesiog, negali kitaip elgtis, nes jie niekada nei mokėjo, nei turėjo galimybių, nei turi įgūdžių susitvarkyti su tuo gyvenimu kitaip, nes jiem įprasta, vat, elgtis taip, kaip jie matė nuo vaikystės tą tokį elgesį ir tą tokį gyvenimą. Tai vat, iš tikrųjų, tai ne tik, sakykim, kažkokie stereotipai, bet yra objektyvios priežastis to elgesio, aš manyčiau.
Kartu galima turbūt būtų pastebėti tokį elementą, jog iš esmės pokytis visuomet yra galimas, jeigu tu esi matęs kažkokio kitokio gyvenimo arba gyvenimo būdo ir tos skaudžios patirtys arba kažkokios patirtys, kurios turėjo iš vaikystės, gali kisti į kitokias. Klausimas, ko gero, yra tame, iki kiek daug tai priklauso nuo pačio žmogaus charakterio savybių tam, kad jis iš, na, tarkim, tam tikrų aplinkybių galėtų pats savarankiškai pasitraukti ir tam tikrą prasme save perauklėti į kiek kitokią asmenybę, kuri yra, na, mažiau kenkėjiška visuomenės ir savo paties atžvilgių. Tai iš tikrųjų, nu, taip, priklauso ir nuo charakterio, bet ir priklauso nuo tų, vat, nuo tos kažkokios pastumėjimo, pagalbos, kuri vat, yra svarbi. Ne? Tai jeigu mes žiūrėsime į kalinimo įstaigas, tai nepaslaptis, kad vakarų pasaulis ar ne, dabar įkalinimo šalis ar ne, ir Lietuva taipogi kalba apie tai, kad na, turi būti įkalinimas skirtas ne tik nubausti, ar ne, skaudžiai nubausti tą žmogų, bet padėti jam gyventi kitaip, išmokyti jį, ar duoti tos, sakykime, įrankius, galimybės parodyti, kad galima gyventi kitaip, jeigu yra motivacija, yra tam, vat, kaip jūs sakė, tam tikros charakterio savybės, noras, ar ne, tai galima gyventi kitaip. Ir ta vatikalimo įstaiga ir praleistas laikas ten na, turėtų kažkaip prisidėti prie to mokymo gyventi kitaip. Kad ta bausmė įgautų na, va, tokią tą tikrąją prasmę, ne tik, kad mes jį nubaudžiam ar ne, atkeršėm, sakykim, taip už jo padarytą žalą, skriaudą, bet o kas toliau? Laukiam, kol jis mums keršys atgal už tą skriaudą, kurią patyrė įkalinimo įstaigo. Čia pradėjom kalbėti, atrodo, apie tam tikrą grandinę. Taip. Taip, iš tikrųjų. Tai jeigu mes to pačiu principu, ar ne, tas žmogus padarė kažką blogo ir mes jį baudžiam skaudžiai ir darom jam, kad jis kentėtų, ar ne, tai, na, natūralu laukiam, kad jis vėl darytų kažką atgalios, ar ne. Už tą skausmą, kurį patyrė, tai iš esmės, na, toks užburtas ratas. Labai apie panašius procesus mes šiek tiek vėliau kalbėsimės, kai kalbėsimės apie tai, kaip subkultūrų buvimas įkalinimo įstaigose keičia asmenų charakterius ir tie charakteriai vėliau pakeičiami į dar ko gero desnės problemas turinčius, negu kad buvo prieš tai, bet dabar labai norisi atkreipti dėmesį ir ko gero pabandyti apsibrėžti iš esmės sąvoką vyriškumas, nes ko gero itin daug jūsų darbuose tenka nagrinėti būtent tą lytiškumo momentą, nusikalstamumo momentą ir visus šitus reikalus. Tai kaip jūs savo darbuose apibrėžėt vyriškumą? Kas tai yra? Ką tai nusakantis sąvoka? Iš tikrųjų, tai jo, mes kažkaip dabar tęsiam tą, sakykim, tokią tyrimuose savo kartu su kolegomis bandymą aiškintis, kaip lytis yra susijusi su nusikalstamu elgesiu, nes šiuo metu vat, irgi kaip tik vykdome su profesoriu Tereškinu tyrimą, bet šitame tyrime, skirtingai negu, sakykime, savo disertacinėme tyrime, kuriame nagrinėjau tą, sakykime, vyriškumą, tai mes čia išskirtinai į moteris susitelkiam ir vat, bandom išsiaiškinti, kaip moteris patiria baudimą, plačiąją prasme, įkalinimą ir vat, kaip moterų elgesys susijęs su nusikalstamu elgesiu. Tai vat, iš tikrųjų vat, dabar jau kažkiek dar aišku, mes ne tas tyrimas pradeda įpusėti tik tais, tai dar tokių jau konkrečių labai išvalgų mes neturime labai jau tokių pagristų, bet vat, tą lyginimą mes pradedam. Tai jeigu taip kalbėti apie vyriškumą dabar, tai kriminologinėje literatūroje vat, yra tarsi tokios mintys išsakomos tyrėjų, kad sakykime, nusikalstamas elgesys yra panaudojamas kaip tam tikras vyriškumo įprasminimo resursas, kai kiti resursai nu, nėra prieinami. Tai vat šiek tiek apie tai, ką aš jau prieš tai minėjau, kad
kad tie, sakykime, jauni žmonės, kurie užauga tokiuose deprivuotuose sąlygose, ar ne, arba paprastai labai tariant, neprivilegijuotose sąlygose, tai jiems tas nusikalstamas elgesys tampa vieninteliu tarsi arba labai lengvai prieinamu būdu, kaip įprasminti savo tą vyrišką elgesį. Nes kitų būdų, sakykime, ten kažkokio socialinio statuso, finansinių išteklių, išsilavinimo ar dar kažko, na, jie kiti būdai tie nėra prieinami. Tad tas nusikalstamas vyriškumas per galę kažkokį, per galios įgavimą, va tokį, yra labai toks, tampa patraukliu būdu tą vyriškumą įprasminti. Tai va tokios tos teorijos egzistuoja, na ir galima iš tikrųjų iš dalies su jomis sutikti, kad žmonės, kurie neturi tų būdų, kaip tą vyriškumą parodyti ar ne, išreikšti kitaip, pasirenka va tokį lengvą, prieinamą, lengvai suprantamą būdą, kaip galios demonstravimą per nusikalstamą elgesį ir tų pačių kitų resursų tada įgavimą, ar ne, kaip finansai, socialinė padėtis, ar ne, per nusikalstamą elgesį. Tai va, tai būtų ir susijęs. O jeigu mes, pavyzdžiui, lyginsime moterų, ar ne, tą nusikalstamą elgesį ir vyrų, ir bandysime vat, palyginti kažkiek, tai ką mes jau vat, iš savo tyrimo šiek tiek pastebim ir matom, kad pavyzdžiui, ypač smurtinis elgesys moterų ir vyrų skiriasi. Ir pavyzdžiui, moterų smurtinis elgesys labai glaudžiai susijęs su artima aplinka. Vyrų nėra taip susijęs su artima aplinka. Tai reiškia, kad moteris tą vat, smurtinį elgesį dažniausiai jisai vyksta artimoje aplinkoje ir aukos dažniausiai yra vat, iš tos labai iš tų artimų socialinių kontaktų. Tai va toks būtų pagrindinis skirtumas, kurį mes jau dabar pastebime. Vyrai tuo tarpu daugiau ir tas kontaktas smurtinis ir su nepažįstamais, ir viešose vietose, ir įvairūs kiti dalykai, kurie pas moteris vat, neatsiskleidžia. Arba rečiau žymiai atsiskleidžia. Atrodo, kad kai kalbam apie būtent tokius elementus ir tokius skirtinumus, tai susidaro įspūdis apie galbūt tokią bendrą savybę, kur yra neskiriama nei prie lyties, nei prie nieko kito. Ir tokį, na, elementą, kuris ko gero skatina atrasti dalykus, kurie tave tarytum pakilėtų kitų akivaizdoje ir tai yra toks tarytum savo ego pateisinimas, kuris šiuo atveju atrodo neturėtų būti sietinas konkrečiai prie lyties, tarkim, na, įvardyjama yra tai, kad vyrai nori demonstruoti savo galią ir panašiai, bet ko gero tai yra tam tikras apibendrintas skaitmuo, kai tuo tarpu, jeigu žvelgtume į, ko gero, konkrečiai lyties aspektą, tai ir moterų tarpe galėtume rasti tokių charakterių, kurios labai valdingos ir labai yra linkusios reikšti įrodyti savo galią ir nesvarbu kokiamis funkcijomis. Galbūt ne visuomet net reikėtų žiūrėti į nuteistųjų spektrą. Kartais galima žiūrėti ir į namus, tarkim, į šeimas, kuomet kartais, na, tarkim, tradicinės šeimos atveju, tai kartais būna ta sakoma šeimos galva vyras, bet kartais būna ir moteris. Ir kiek daug čia yra būtent to elemento, kada galim pasikliauti vien tik lytim, nuspėdami apie tą tokį, tarytum, savo ego iškelimą ir savo paties kaip asmens aukštesnės pozicijos pozicionavimą. Nu, tai va čia būtų, žiūrėkite, ir gal esminis skirtumas visgi ir lyties, lytį su lytimi susitapatinant, nes vis tiek greičiausiai išreiškiant vyriškumą, vyram yra, vyrai dažniau pasirenka nusikalstamą elgesį, kaip vat, būda išreikšti tą savo vyriškumą, parodyti galią. Moteris šito požiūriu jos moteriškumą išreiškia
rečiau per nusikalstamą elgesį. Kaip tik čia yra va toks priešingai, ar ne, tokie stereotipai egzistuoja visuomenėje, kad moterims, na, netinka tas nusikalstamas elgesys, joms nėra būdingas ir čia va jos jau kažkas jų moteriškumu yra blogai, jeigu jos tą elgesį nusikalstamai. Ir pavyzdžiui, čia dabar darant interviu su moterimis, kurios yra šiuo metu probacijos priežiūroje, labai stipriai atsiskleidė, kad na, moteris jaučia didžiulį, milžinišką visuomenės tokį spaudimą ir labai stipriai yra stigmatizuojamos ir labai jos bijo, pavyzdžiui, tos, kurių kažkokia artima aplinka ar darbinė aplinka nežino, kad jos yra probacijos priežiūroje, kad jos yra teistos ar ne, tai jos paniškai tiesiog bijo, kad sužinos, nes na, čia jau iš tikrųjų tada joms labai jau kyla didžiulis pavojus, kad labai neigiama nuomonė apie ją susiformuos. Tai iš tikrųjų, vat, jeigu vyriškumas ir nusikalstamas elgesys tarsi dera stereotipiškai, tai moteriškumas ir nusikalstamas elgesys tarsi nedera stereotipiškai visuomenėje. Jeigu bandant analizuoti būtent tas lyčių skirtumus, kokios dažniausiai būna priežastys, kad vis dėlto moterys nusikalsta? Ar galima būtų žiūrėti į tai, kad na, dažniausiu atveju tai yra taip, jog moterys lieka aukomis kažkokių apgaulių ir manipuliacijų ir tiesiog, na, tarytum per savo kažkokią klaidą patenka į būtent įkalinimo įstaigas ir iš esmės nėra tokių duomenų, kurie leistų mums daryti išvadas, jog, na, tarkim, tiek moterys, tiek vyrai savo pačių įtaką natūraliai nusikalsta panašiai. Tai vat aš sakau, ką mes vat iš tų duomenų matom, kad moterų ypač smurtiniai nusikaltimai ir netgi vagystės, pavyzdžiui, nes lyginom vyrų ir moterų vagystės ir aplinkybės, tai yra žymiai dažniau daromas toje artimoje aplinkoje, tai yra arba pažįstamų rate vat vyksta, jeigu smurtiniai nusikaltimai, tai ypač matosi, vat, nagrinėjant statistiką, kad smurtinius daro moteris prieš partnerius savo, sugyventinius ar sutuoktinius, ar kitus artimus šeimos narius. O vat, jeigu kalbėti jau apie tokius ne visai smurtinius arba nesunkius sveikatos sutrikdymus, tai tokie dažniau irgi dažnai daromi toje šiek tiek tolimesnėje negu šeimos rate aplinkoje, bet vis tiek dažniausiai vyksta tame socialinėme ryšių lauke, kuris yra ganėtinai artimas, ko vat pas vyrus mes nematome tokių tendencijų. Tai reiškia vis tiek, kad moterų tas nusikalstamas elgesys, vat jis yra vis tiek susijęs su tais artimais socialiniais ryšiais ir kas tenai toje aplinkoje vyksta. Toje vat, arba labai artimoje, jeigu kalbam apie smurtinius nusikaltimus, arba tokia biški tolimesnėje, bet vis tiek tie žmonės yra ganėtinai aukos, ar ne, nusikaltimų yra moterim pažįstami, artimi ir taip toliau. Tai vat toks pagrindinis tas skirtumas būtų. Aišku, jeigu mes ten žiūrėsime nusikaltimus susijusius su narkotinėmis medžiagomis ir dėl disponavimų ir platinimų, tada jau šiek tiek situacija keičiasi ir su panašėja vyrų ir moterų nusikaltimai, nes na, tie žmonės, kurie vartoja, pavyzdžiui, tai jau jie ten tos nusikaltimus atlieka na, nebūtinai artimoje aplinkoje, sakykime, moterų atveju. Tai va toks tas pagrindinis skirtumas ir būtų, kad visgi moterų tie nusikaltimai yra susiję su vat, tai, kas vyksta vat, jų artimoj erdvėje. Vat, o pas vyrus to nematyti ir tie tokie nusikaltimai jie labai įvairūs ir gal net, sakykime, daugiau ten organizuotų to tokio, nors bendrininkavimo mes matome ir pas moteris. Ar ne? Vat, tai, ką jūs paminėjote, kad moteris gali būti kažkokios tai įtrauktos ar ne savo galbūt partnerių į kažkokią organizuotą va tokią nusikalstamą veiklą ir bet kažką irgi ten prisidėti, kažkokį vaidmenį atlikti. Ne? Mes iš tikrųjų tokia turėjom hipotezę, kad
kad moterų tie vat nusikaltimai ir netgi dažnai bus susiję su bendrininkavimu, ar ne, kad jos yra įtraukiamos į kažkokias grupes, bet vat šita hipotezė, sakykime, mažiau pasitvirtina negu ta vat ryšio su artima aplinka. Tas yra kur kas ryškiau negu vat tas tokio bendrininkavimo momentas su, kai jos įtraukiamos į kažkokias, nu, vat, elementų padaromos kažkokios nusikalstamos veikos. Grįžtant prie vyriškumo ir bandant žiūrėti į jį, labai norisi pažiūrėti, kaip iš esmės ar galima pasakyti, kaip kinta tas pats savęs prieimimas, tuomet, kai vyksta teismo procesai ir vyksta įkalinimo procesai. Aš kalbu apie tai, kad na, tuomet, ko gero, kai tu atlieki nusikaltimą, tai galėtų būti vienas iš būdų, kaip priimti tą visą veiksmą, tai yra tarytum grįžtant prie to savo galios parodymas, savo tas ego patenkinimas, visi šitie elementai, kurie tarytum leidžia suprasti pačiam vyrui, kad na, jis toks galingas, jog jis gali tai sau leisti daryti, bet kada prasideda teismo procesai, kaltinimo procesai, apklausos ir visa kita, ko gero tai turėtų šiek tiek sumenkinti jo tą patį ego, tą patį savęs suvokimą, kaip na, nepažeidžiamas, nesugaunamas, nugalimas, kaip tada jisai save monitorizuoja, ar yra kažkokių duomenų, kurie nusako, kaip kinta savęs priėmimas skirtinguose procesuose. Tai va, tas va, momentas, sakykime, teisminio proceso, ar ne, tai va, šitas yra, sakykime, jautriausias nepriklausomai nuo lyties, aš taip drįščiau teikti, nes, na, tada tas žmogus, va, tikrai praranda tą galią, ar ne, tu supranti, kad nu, nuo tavęs tarsi niekas toks beviltiškumo, be jausmas, bejėgiškumo, ar ne, kad tu nu, nieko negali pakeisti, dabar viskas priklauso nuo, vat yra kas sprendžia, ką su tavim darys, kaip tu būsi nubaustas ir taip toliau. Tai tas vat momentas yra nepriklausomai nuo lyties labai jautrus. Moterim tai gal net ypatingai jautrus ir vat tos moteris, su kuriomis jau mes atlikom interviu, tai ten ir mes tikrai labai kalbėjome apie tą teismo procesą, daug klausinėjome, kaip jos jautėsi, vat, kas vyko, tai vat, jom tas iš vis yra labai jautrus momentas ir jos tarsi nieko ten nebeatsimena, kas ten buvo, kaip ten elgėsi, kas. Tai žodžiu, bet nepriklausomai nuo lyties, tas momentas yra labai jautrus. Kitas, ir vat, pavyzdžiui, kriminologai tą labai pastebi ir akcentuoja ir sako, kad vat, kai žmogus tą pereina procesą, kuris yra labai skaudus ir atsiduria įkalinimo įstaigoje ir ten vėl, kol vyksta adaptacija, yra tokie nu, ganėtinai sunkus, skaudus dalykai ir tada gali įvykti lūžis. Kilti motivaciją daugiau nenusikalsti. Nes tu išgyveni tuos va tokius skaudžius, sunkius momentus ir tada tu galvoji, kad daugiau šito patirti aš nenoriu. Bet jeigu žmogus yra kalinamas labai ilgai, ar ne, tada jisai ta adaptacija įvyksta, tas gyvenimas įkalinimo įstaigoje tampa įprastiniu ir jis viską išgyvena ir vat patys nuteistėjai labai tą akcentuodavo tyrimuose, kad jau kai aš atsėdėjau ten 5 metus, tai viskas, tai prasme, aš daugiau nieko pasaulyje nebijau. Man jau nieks nu, neįdomu, man, nu, tai prasme, nieko manęs nebeišgazins. Ką aš čia patyriau ir su kuo aš susigyvenau ir susitaikiau, tai manęs išgazinti jau nu, neįmanoma. Tai vat, Dėl to mokslininkai sako, kad na, tas ilgas skalimas yra šiaip žalingas, nes žmogus jau nu, vat, prisitaiko prie tos aplinkos ir viskas, ir jis jau ta motivacija smunka. Jeigu išgyvenus tą teismo procesą, vykstant adaptacijai ir tas neilgas skalimas, tą motivaciją didina keisti savo gyvenimą. Tai ilgalaikis kalinimas demotyvuoja jau tada keisti tą savo elgesį. Ir va čia, ko jūs klausite, ar ne, ar, sakykime, vyriškumas keičiasi tame procese, tai na, be abejo keičiasi. Ir jeigu teismo procese ir galbūt adaptacijos procese va toks neužtikrintumas įvyksta, ar ne, dėl savo vyriškumo, ir čia, sakykime, tas įkalinimas, ta įkalinimo įstaiga, erdvė, irgi tave verčia
kurti tą vyriškumą, ar ne, iš naujo kažkaip save įtvirtinti toje erdvėje. Ir va tada vėlgi žmogus turi pasirinkti, kaip jis tą, sakykim, savo lytį, savo tapatybę toje erdvėje įtvirtins, ar per, sakykim, per va, bandys kažkokią galią demonstruoti kitus, per kitus žmonės, sakykim, žeminti, ten smurtauti, ar va, ir taip bandyti apsaugoti save nuo tos aplinkos, arba kaip tik atsiribos nuo tos aplinkos ir bandys vienas ištverti, galbūt ieškos naujų, va, sakykim, to vyriškumo ir savęs įprasminimo būdų, ar ne, tai ten kažkokia nauja veikla užsiims. Na, va čia vėlgi iš tų tyrimų, iš to mano disertacinio apie vyriškumą, tai buvo matyti, kad, na, kelios tos susidaro tokios, sakykim, keli tipai tų vyrų, kaip jie tą vyriškumą įprasminimo, keli skirtingi būdai. Ir vat ten aš išskyriau tokius adaptacijos tipus savo darbe skirtingus, ar ne, tai va ten irgi galima matyti, kad vieni, ar ne, vyrai pasirenka tą dominuojantį vyriškumą, sakykime, gyvendinti ir tokie per galios poziciją save bandyti įprasminti, kiti vyrai bando pritapti prie tos visos aplinkos ir to dominuojančio vyriškumo, na, neužimant tų, sakykim, aukščiausių galios pozicijų, bet taip bandant prisitaikyti, išlaviruoti. Dar kiti pasirenka vat, naujus būdus, kažkokius ten per sveiką gyvenseną, intensyvų sportą, vat, savo kūno tokį kultą, išreiškimą, vat. Taip pat, aišku, yra grupė tų, kurie, na, visiškai atsiriboja ir bando savyje vienatvėje tą išbūti ir prie to prisitaikyti. Tai vat, egzistuoja, aišku, skirtingi tie būdai. Bet vėlgi galima ką dar paminėti ir pabrėžti, kad tas tiek vyriškumas, tiek moteriškumas yra labai svarbus toje uždaroje erdvėje. Nes čia vėlgi tas pats momentas suveikia, kad, na, kitų būdų save išreikšti nelabai yra, nelabai jų yra daug, ne? Tai per tam tikrą, sakykime, vėlgi statusą ten, ar kažką, darbą kažkokį, kurį tu galėtum savo įgūdžius parodyti, ar dar kažką, na tai tos galimybės yra labai apribotos, todėl tas vat, vyriškumas ar moteriškumas, lytis tampa vat, tokiu labiausiai prieinamų būdų, kaip save išreikšti ir parodyti kitiems. Tai vat moteriškumo išsaugojimas įstaigose įkalinimo irgi yra labai svarbus. Ir vat moteris irgi tokį sakykim, šiek tiek sustiprintą tarsi moteriškumą, tokį labiau išreikštą bando demonstruoti ir puošdamosis ir vat tokias moteriškom veiklom užsiimdamos, kurios, vat, sakykim, vyrų kalėjimam visiškai nebūdingos. Tai pavyzdžiui, moteris ten šokius organizuoja ir šoka visos susirinkusios, kas ko vyrai tikrai visiškai nedaro įkalinimo įstaigose. Tai vat tokie, per tokias vyrai, pavyzdžiui, tai kaip žinom ir iš visos žiniasklaidos filmų ir taip toliau, sportuoja ar ne, ten sunkumus kilnoja, o tokiom vyriškom veiklom užsiema įkalinimo įstaigose, o moteris vat, per tą tokį grožio vat, šokti vat, per tokius labiau moteriškus dalykus. Tai lytis, manyčiau, yra svarbi tapatybės dalis įkalinimo įstaigose. Įdomu būtų pažvelgti į tai, kaip kinta savęs identifikacija, priėmimas, supratimas savo lyties, ko gero, taip pat atpažinimas ir buvimas su ja tuomet, kai, na, įprastom sąlygom žmonės gyvendami laisvėje patenkina savo įvairius poreikius, tarp tų poreikių yra ir seksualiniai poreikiai, kai jie būna įkalinami ir įkalinami būtent, na, vyrai atskirai nuo moterų, kuomet, na, tu savo tų poreikių įprastai, taip kaip anksčiau jos patenkindavai, nebegali patenkinti, kaip tada viskas keičiasi, ar tai yra svarbu, ar tai daro kažkokią įtaką iš esmės į savęs pripažinimą ir taip toliau. Na, tai ta tokia aplinka, kurioje dominuoja viena lytis, ar ne išimtinai, tai kažkiek jinai be abejo tą tokį lytiškumo momentą
apriboja ir kažkaip verčia permastyti, bet čia galbūt, sakykim, šiai dienai aš manyčiau gal net nėra gal taip stipriai aktualu, kaip tai buvo, sakykim, prieš kelis dešimtmečius, ar ne, tai tos to pačios technologijos greičiausiai, nors ir yra draudžiamos, leidžia komunikuoti artimai su savo, sakykim, antrom pusėm, partneriais, ar ieškotis jų, tai tas vat šiek tiek galbūt palengvina šitą momentą, jeigu, sakykim, prieš kelis dešimtmečius tik kas vienintelis būdas pabendrauti su kita lytim, tai na, kažkoks santykių įteisinimas ir tada pasimatymai ir ne ilgalaikiai ir va, tai vienintelis dalykas, tai šiandieninės technologijos na, ir įvairūs išmanieji telefonai ir internetas, kas aišku oficialiai yra draudžiama na, ir tikrai yra draudžiama ir pareigūnai bando tam užkirsti kelią, bet na, tas yra paplitę įkalinimo įstaigose, tai šiek tiek ta situacija na, keičia. Aš labai norėjau tada pasukti viską į tą būtent subkultūrų momentą, kuris šiek tiek priverčiat asmenį elgtis kiek kitaip, negu kad jam buvo įprasta ir taip keisti savo asmeninį charakterį. Aš kalbu apie tai, kad, na, tarkim, jeigu aš suganėtinai jaunas vaikinas, kuris niekada nesmurtavau ir tiesiog, na, tarkim, kažkokių aplinkybių pasiekmių dėka patekau į kalinimo įstaigą tarp žmonių, kurie yra, na, sakykime, tvirti smurtautojai. Ir dabar tiesiog aš turiu pasirinkimą arba būti tas, prieš kurį smurtauja, arba išmokti smurtauti pats. Ir tai, jeigu aš pasirenku išmokti smurtauti pats ir pradėti tai daryti, tai ko gero akivaizdu, kad tai labai stipriai keičia mano charakterį ir mano pasaulėžiūrą, jeigu tai nėra vienkartinis arba trumpalaikis dalykas. Tai kaip ilgalaikiai perspektyvoje tokie pokyčiai vidiniai pakeičia savęs priėmimą ir savęs suvokimą. Tai jeigu tai va dabar žiūrėkit kalbėti apie subkultūras, ar ne, ar subkultūrą, tą vadinkim kriminalinę subkultūrą, apie kurią mes karts nuo karto girdim ir žiniasklaidoje, ir filmų esam matę, ir visi maždaug įsivaizduoja, kas tai yra, ar ne, ta subkultūra įkalinimo įstaigoje. Tai iš tikrųjų ta subkultūra, na, nu, nėra toksai statiškas dalykas ir jinai šiek tiek keičiasi ir jos galbūt svarba irgi keičiasi. Tai jeigu, sakykim, tuos savo tyrimus aš pradėjau ten 2011, na, jau beveik prieš dešimtmetį ir va šiandienai aš matau, kad na, ta svarba iš tikrųjų menksta. Ne? Per va, 10 metų aš galiu va, taip jau ganėtinai drąsiai teikti, kad subkultūros svarba menksta, na, tik tais čia jau nuo to galbūt intensyvumo, kiek jinai menksta, čia jau galima diskutuoti ir galbūt netgi kuriuose įstaigose gal net jinai yra svarbesnė ir taip toliau. Tai čia jau tie klausimai diskusiniai. Aišku, aš negaliu nuneikti, kad jį jau nebeegzistuoja. Ar ne? Taip teikti aš tikrai negaliu ir neteigiu. Tie dalykai yra svarbus. Bet dabar kitas klausimas, kodėl jie svarbus, ar ne? Kodėl ta subkultūra egzistuoja dar šiandien. Tai reikia kalbėti ne tik apie subkultūrą, bet apie tą vat, kasdienybę ir vat, realybę įkalinimo įstaigų. Tai įsivaizduokim, kad kokie jinai tenais yra, ar ne? Tai, sakykim, vyrų įkalinimo įstaigose viename kambaryje, vadinkim taip, gyvenamajame, vienoje patalpoje gyvena, gali gyventi net ir kokių esu mačiusi kur, patalpų, kuriuose gyvena ir 20 teistųjų, ar ne? Tai ir jie vat, visą laiką yra kartu toje patalpoje. Tai įsivaizduokim, kokie tie vat, artimi socialiniai ryšiai tenais klostosi. Ir tie santykiai, ir vat, tos santykius reikia kažkaip spręsti. Kitas dalykas, ne tik, kad jie gyveno tokiom didžiuliam grupėm, ne po vieną, ne po du ir ne po tris, bet netgi gyvena, sakykim, kolidoriais didžiuliais, dėl kad sanitarinis mazgas ar ne, yra, čia yra bendrabutinio tipo sistema.
kuri užprogramuo, sanitarinis mazgas yra koridoriaus gale, tai reiškia, kad visos tos patalpos turi likti atviros, ar ne, turi būti prieinama prie sanitarinio mazgo, ar ne. Aišku, dabar jau ten šiek tiek keičiasi, irgi renovuojamos tos patalpos, bandoma daugiau tos kontrolės turėti, kad tie nuteistieji tiek to kontakto tarpusavio neturėtų. Bet iš esmės, ką noriu pasakyti, kad tai yra, kad tai buvo nuo sakykim, sovietinių laikų, ar ne, ta bendrabutinio tipo sistema, ir jinai išliko tokia. Ir ta bendrabutinio tipo sistema, jinai užprogramuoja tą intensyvų kontaktą nuteistųjų tarpusavį. Ir tas to intensyvaus kontakto pasekoje, vat ir yra tie tokie dalykai, sakykim, kaip subkultūra, ar vat, atsiranda poreikis na, reguliuoti tą intensyvų kontaktą su žmonėmis, su kuriais tu na, nesi nei giminės, nei artimieji, bet turi praleisti 24 valandas praktiškai į parą. Ne? Tai, vat, tai tas dalykas lemia, kad na, vis tiek kažkokie tai tie reguliaciniai mechanizmai yra ir turi būti. Ir, vat, sakykime, tyrėjai, kurie tyrė vat, būtent po sovietinių šalių, ar ne, ir tos visos sovietinės kolonijų tipo sistemos vat, santykius, ar ne, pabrėžia, kad na, vienas dalykas, ta bendrabutinė sistema jau užprogramuoja tam tikrų santykių reguliavimą ir jų poreikio. Kitas dalykas, kad kontrolė yra labai nedidelė, lyginant su, sakykime, vakarų šalių įkalinimo įstaigų, kur, sakykime, kamerų tipo patalpose yra uždaryti, didžiąją laiko dalį yra uždaryti nuteistieji, ar ne, ir pareigūnai na, turi tikrai didžiulę kontrolę tame. O vat, mūsų įkalinimo įstaigose pareigūnai, na, tos kontrolės neturi. Ir jeigu ten, sakykime, kokią naktį su 1000 nuteistuoju lieka 15 prižiūrėtojų, kas yra realybė, tai, na, kaip ten jie jos sukontroliuos. Tai jie kontroliuoja patį save. Ir, vat, ir iš to va, ta subkultūra turi labai gerą terpę tenais būti. Tai bet vis tiek, na, progresas kažkoks tikrai yra ir va, tie dalykai bandomi spręsti, tą kontrolę bandoma suintensyvinti, uždarant ir aukštus ir lokalinius sektorius, tai yra tokius tos bendrabučius, vadinkim, rakinant ir neleidžiant tiek intensyviai nuteistiesiam kontaktuoti ir tiek intensyviai judėti, tada bandant juos kirstyti, ar ne, tie, kurie, sakykim, už organizuotą kriminalinę veiką, tai yra bandoma juos atskirai laikyti, kad jie nedarytų įtakos tiem, kurie vadinkim, nenori laikytis tų subkultūros taisyklių, bet vėlgi ta vat, na, ir dvėjai, na, neleidžia to visiškai apriboti ir yra ir valgyklos, ar ne, kurias eina, ir tas kontaktas vis tiek vyksta, taigi nori ar nenori, tu vis tiek turi prisimti kažkokią poziciją, ar tu tos subkultūros na, laikysis, nesilaikysi, bet padaryti tos apsisprendimus. Kaip tu tada, sakykime, ją reaguosi į tos, kurie nori išlaikyti tą subkultūrą, kaip tu reaguosi ir vat, kaip tu toj situacijoje elgsis, ar ne? Ir tuo pačiu, kokį tu to savo vaidmenį pristatysi ir tą vyriškumą, kaip tu jį pristatysi tuo pačiu. Tai va, tai, o mūsų tyrimai rodo, kad visgi na, tą didžiąją dalį nuteistųjų sudaro na, ne tie, kurie tos subkultūros čia intensyviai laikosi ir ten tų taisyklių, ten tokio smurtinio elgesio propaguoja, tai labai stipriai ir toliau, bet didžioji dalis yra tų, kurie na, bando prisilaikyti tam tikrų taisyklių, vadinkim, jie kaip įvardina ne subkultūros, bet tokių bendražmogiškų taisyklių, ne? Kad su vienais tu bendrauji, su kitais nebendrauji, nes jie ten vieni tokie, kiti kitokie ir taip toliau. Bando prisilaikyti ir bando išlaviruoti. Jie tarsi laikosi tos subkultūros, bet jos išlaikymu ten
nėra itin suinteresuoti ir nu, nėra tame labai stipriai aktyvus, kaip ten išnaudoti kitus, pažeminti, ten smurtauti ar dar kažką. Ne? Tai va tokių prisilaikančių ir bandančių išlaviruoti toje situacijoje tarsi, sakykime, yra na, daugiausiai. Bet. Kaip jums atrodo, kaip iš esmės subkultūros buvimas, arba nebūtinai tos pačios subkultūros, bet jūs to paskiausia, pavyzdžiui, vardinto, kuomet, na, kaip ir ne subkultūros dalimis, bet tai bendro žmogiško ten to supratimo dalimi bebūnant, kaip visi šitie elementai daro ilgalaikį perspektyvą įtaką žmogaus visuomenės valdymo mechanizmo suvokimui. Turiuomenį, kaip visa tai pakinta tuomet, kai jis grįžta į normalią visuomenę ir kur valdymo modelis yra kiek kitoks, kur viskas remiasi į moralinės vertybės ir taip toliau ir taip toliau. Ar iš esmės tą laikotarpį žmogus, kurį praleidžia į kalinimo įstaigo, jisai, na, tarytum pragyvena, o paskui sugrįžta į įprastą civilinį gyvenimą su įprastom savo patirtim ir tarytum tai įtakos jam nebūtų padarę. Nu, tai taip, tai labai drįšiau abejoti, kad įtakos tokia patirtis negali padaryti. Negali nepadaryti, ne? Tai vis tiek ta patirtis, na, jinai turbūt tikrai, na, įsivaizduokime, jeigu mes vat patys, jeigu mus, sakykime, uždarytų kuriam tai laikui, o kadangi Lietuvoje bausmės yra bene ilgiausios Europoje, ar ne, tai vidutinė įkalinimo trukmė. Ja, mes pirmaujam, skaitykim, tarp lyderių esam, tai reiškia, kad mes baudžiam skaudžiai, ta prasme, kad baudžiam ilgai, ar ne, bausmės yra ilgos. Tai jeigu ilga mus uždarytų vat, su 20 kitų nepažįstamų asmenų, be galimybės jokiam privačiam buvimui su savimi, ar ne? Jokiai erdvė, kur tu galėtum pabūti na, vienas, atsiriboti, tu visą laiką esi va tokiame chaose, ar ne, kažkokiame tame santykyje ir taip toliau, tai vien jau tai kažkaip paveiktų mus. O jeigu dar tas santykis yra va toks, na, kažkoks destruktyvus, ir vis tiek jisai yra greičiausiai toksai, nes, na, vis tiek vyksta visko aplink daug, ką tu matai ir ko tu matyti nematyti negali, tai iš esmės iš tikrųjų, tai tikrai nu, palieka tam tikrą pėdsaką. Ir va čia ir tas esminis klausimas ir kyla, ar mes na, uždarom tos žmonės ir tiesiog norim, kad jie atkentėtų, atsėdėtų, atbūtų kuo ilgiau ir tada paleidžiam į laisvę ir jiems ir tikimės iš jų, kad jie daugiau nenusikals. Tai čia yra na, didžiausia, turbūt didžiausias įmanomas naivumas ir kvailystė, kokia gali būti. Ar ne? Tai vat ką daryti tame bausmės laike, kad tas žmogus kažkaip na, keistų tą savo elgesį, galbūt ar kažko išmoktų, aš nežinau, vat čia jau nuo individualaus atveju reikia žiūrėti, ar ne, kokie ten įgūdžiai, poreikiai žmonių ir priežastis nusikalstamo elgesio ir taip toliau, bet iš esmės, jeigu mes norim, kad jisai į visuomenę grįžtų pakeitęs tą požiūrį, ar gebėtų tiesiog joje prisitaikyti, nes be nusikalstamo elgesio, na, tai ten reikia su juo kažkaip tai tikrai intensyviai dirbti, o ne tiesiog uždaryti ir leisti jam ten atbūti tame visame ir atkentėti tą situaciją. Tai vat, tai čia iš tikrųjų yra tokie vat esminiai momentai, kad žmogus na, galėtų grįžti į tą visuomenę, bet mes labai puikiai irgi matom, kad na, mūsų visuomenė yra tokia represyviai nusiteikusi labai. Ir jeigu vat, turim kažkokį šiek tiek rezonansinį atvejį, ar ne, ten plačiau žiniasklaidoje aprašyta, tai iš karto matome, kokia yra arši ir priešiška ir represyvi visuomenės nuotaika, kad na, reikia uždaryti, bausti, kuo griežčiau ir kuo labiau, ar ne, ir, bet mes negalvojame apie tai, kad tą žmogų vis tiek reikės kažkada paleisti.
Ne, kad mes visų neuždarysime ir nelaikysime iki jų gyvenimo galo. Ne tik tai retais atvejais mes tai padarome. Bet tos žmonės vis tiek reikės atgal paleisti į visuomenę. Ir kas bus tada? Apie tai mes jau negalvojame, tik galvojame apie tą vat, keršto momentą, kaip greičiau atkeršyti. Ne? Ir kuo skaudžiau. Ir vat, tos represyvios nuotaikos tokios, na, jau šiek tiek čia vat, reikėtų galbūt daugiau visuomenė šviesti, ar ne, sakant, kad, na, žiūrėkit, mes Lietuvoje ir taip turim ilgiausias bausmes, ar ne, Europoje, taip, ir didžiausia kalinių skaičių, tai ką tai reiškia? Tai reiškia, kad tas ilgas baudimas yra neefektyvus, kad reiškia, tie žmonės, jeigu mes ilgai tai baudžiam, nieko nedarom, tai iš karto užprogramuojam, kad jie grįž. Ir vėl mes turėsim didžiausią tą įkalintų asmenų skaičių. Tai kad tokia represyvi politika, na, jinai neveikia. Kad reikia galvot kažkaip kitaip, iš kitos pusės. Tai vat gal tokio švietėjiško visuomenės požiūrio keitimo, na, reikėtų šitoje vietoje. Kai mes kalbam apie tą švietimą, tai ko gero vienas iš būdų yra, na, būtent pasakoti tokius dalykus, kuriuos jūs pasakojat ir dalinate savo išvadomis savo tyrimų pagalbą. Aš kalbu apie būtent, na, tokį gilesnį, ko gero, pažinimą ir suvokimą tų vidinių dalykų, kuriuos žmogus išgyvena ir patiria, būtent būdamas įkalinimo įstaigoje. Bet kokie dar, ko gero, keliai galėtų būti atverti visuomeniai, kad, na, turėtų progos pamatyti ir sužinoti, jog iš tikrųjų nėra taip, kad problema patraukus, jie dinksta, problema nedingsta tokiu būdu, nors atrodo, kad lengviausia tai būtų spręsti, bet gyvenam humaniškais laikais, kuomet, ko gero, sprendimas yra vienas, tai kalbėtis, ieškoti kompromisų ir tokiu būdu dėlioti tą tolesnį rytojų. Taip, ir dar, vat, na, nepaslaptis, kad mes girdim kažkaip visuomenė tokias nuostatas, kad čia, kad įkalimo įstaigoje tai labai, nu, gera gyventi ten. Labai, taigi nieko maitina, ir telefonus turi, ir ką nori, tą daro, žodžiu, kad ten, nu, rojus negyvenimas, tokius vaizdus kūriamus, tokias iliustracijas mes kažkaip matom, tokias nuostatas. Tai vat, tos ir labai yra klaidingos, nes iš tikrųjų, na, jeigu vat, žmonės tikrai nueitų ir pabūtų šiek tiek, tai tikrai, na, tos nuostatos, aš manau, pasikeistų. Vien jau nuo tos, kai tu tik įeini į kalinimo įstaigą ir tie pirmi, va, tokie, vat, nuėjimai, sakykim, iš tikrųjų labai keičia tą požiūrį ir toks išgyvenimas tau išlieka ta tokia patirtis, kad, na, tai iš tikrųjų yra pirmus kartus atrodo, tai yra nesuvokiama, tai yra baisu ir tai yra, nu, nepakeliama. Tai vat, tai galbūt kažkoks tas vat, visuomenės švietimas, parodant gal tą tikrai tokia ta tikrai veida realybė, na, gal irgi turėtų kažkokio poveikio, kad toks represyvus nusiteikimas kažkiek tais mažėtų. O ko palinkėtumėt visuomeniai? Tai vat, suvokti, kad kerštas, na, jis yra tik tais kerštas. O tolesnio kažkokios perspektyvos mes, na, keršydami nematome. Ja? Tai bet suvokti, kad nubaudę skaudžiai, na, vis tiek, na, visi tie žmonės, vis tiek mes juos išleisim, ar ne, ir tada mes lauksime, kol jie nusikals, kitaip tariant, nes jeigu mes nieko nepadarėme dėl to, kad jie nenusikalstų, tai rezultato, na, neturėsime. Tai tokį galbūt, jo, keisti šiek tiek požiūrį, bet tai tas yra, na, labai sudėtinga. Ir vat, galbūt galima sakyti, kad įkalinimo įstaigos yra tos vietos, kur tie pokyčiai tokie vyksta, na, lėčiausiai, gal sudėtingiausia tokį kažkokį greitą pokytį įvykdyti. Ir na, nusikaltimas visada yra labai jautri tema visuomeniai. Ne? Ir jo saugumui,
ir taip toliau, tai natūralu, kad visuomenės reaguoja, na, žmonės reaguoja labai jautriai, labai emocingai, ar ne, tai vat šiek tiek galbūt daugiau tokio, na, galbūt net ir iš mūsų, sakykime, institucijų, galbūt tokio daugiau visą laiką paaiškinančio, kantraus požiūrio, aiškinant visuomeniai, kodėl vat, yra vienokie ar kitokie sprendimai, ar ne. Na, pavyzdžiui, jeigu mes turim tas pačias, sakykime, tokias rezonansinės, ar ne, atvejus, ne, kai, sakykime, jauni žmonės, vat, paskutinį čia tokį garsesnį turėjome, ne, jauni žmonės padaro tą tokį sunku, ar ne, sunku nusikaltimą ir vat visuomenė, na, iš tikrųjų labai aršiai ir labai labai skaudžiai reaguoja, ar ne, į tos priimtus, sakykime, teisingumo sistemos sprendimus, kad tas žmogus, na, nebus, sakykime, įkalintas, ar ne. Ir vat šitoje vietoje vat reikėtų tokio didesnio gal švietimo, aiškinimo, per galbūt sėkmingus kitokius pavyzdžius, kad, na, žinokit, toks sprendimas yra būtinas, norint tam, kad tas žmogus netaptų užkietėjusių recidyvų. Nu, ta prasme, kad mes jo neužprogramuotume visam gyvenimui laisvės kalėjimo, laisvės kalėjimo, laisvės kalėjimo, tai mes turime tam užkirsti kelią, ar ne, ir parodyti galbūt ir kaip kitos valstybės sprendžia. Tai, vat, nu, va, tokio galbūt tokio švietėjiško reikėtų daugiau ir gal pačiom institucijom ir vat, mokslininkai, aišku, mes tą matom ir vat, žiniasklaidai, kad bando ypač kriminologai, na, jie taip ganėtinai aktyviai, aš matau, kad bando išaiškinti visuomenėje, kodėl tokie sprendimai priimami, ką jie reiškia, kokią naudą jie turi. Tai vat, tai tas yra gerai. Ir to, kuo aktyviau mes vat, apie tai kalbėsime, ir tas taps savaime suprantama visuomenė. Ne? Tai vat, tokio darbo reikia. Ir tokio, to aš linkiu visiems mums. Nepailsti šnekėti, nepailsti aiškinti, diskutuoti. Ir tas rezultatas, manau, bus. Kalbėjome su daktare Rūta Vaičiūnene iš kriminologinių tyrimų skyriaus Lietuvos teisės instituto. Kitas Kiaurai Grotais podcasto serijas atrasite Mixcloud platformoje, Spotify tinklalaidžių platformoje arba ActiveYouth svetainėje. Nepamirškite užsukti ir į Kiaurai Grotas paštą bei pasižiūrėti, kaip galite tapti dalimi to, kas leis tiesiogiai bendrauti su Panevėžio moterų pataisos namuose bausmę atliekančioms moterims. O aš, Tomas, su jumis jau atsisveikinu ir sakau, kad iki kitų kartų.